Sveiki. Trumpai. Skandalingas, absoliučiai skandalingas atvejis, kurį paviešino Lietuvos šeimų sąjūdžio tarybos narė Adelina Sabaliauskaitė, nuvažiavusi prie sienos su Latvija ir video matosi puikiausiai, kad prie Latvijos sienos stovi Latvijos vėliava, yra iškelta. Lietuvos stovi pareigūnai prie sienos tikrina automobilius, Lietuvos vėliavos nėra. Vėliau aš tą video parodysiu, jis buvo įkeltas Facebook'e, masiškai pradėjo blokuoti, trinti šitie pimpačkiukai. Ir mano galva, tai šitoj vietoj paaiškėjo absoliutus faktas, šimtaprocentinis ir tiesa, kadangi pasienio tarnyba priklauso vidaus reikalų ministerijai, tai yra vidaus reikalų ministerijos pavaldume, o visas trolių fabrikėlis Ričardo Savukino gi yra kažkieno apmokamas. Jisai pats gyrėsi, kad jis vadovauja troliam, kurie Facebook'e siautėja, užpuldinėja žmonės komentaruose, reportina juos, pranešinėja melagingai, kad čia yra melaginga informacija, blokuoja įrašus. Tai dabar pagal vidaus reikalų ministerijos praktiškai nurodymą tiesioginį prasidėjo puolimas trinti visus šitos įrašus, kurį pat netrukus parodysiu. Bet prieš tai visiems skeptikam, kurie sako, gal ten prie sienos muitinė buvo, gal ten nereikėjo tos vėliavos, pacituosiu vėliavos įstatymą, kuriame rašoma labai aiškiai. Antras skirsnis – Lietuvos valstybės vėliava. Lietuvos valstybės vėliavos iškelimo vietos ir progos. Pirma, Lietuvos valstybės vėliava nuolat iškeliama prie virš ar ant šių pastatų. Lietuvos Respublikos Seimo. Antra, Lietuvos Respublikos prezidento rezidencijos. Trečia, Lietuvos Respublikos vyriausybės ir ministerijų. Ketvirta, Lietuvos Respublikos konstitucinio teismo. Penkta, Lietuvos Respublikos teismų. Šešta, Lietuvos Respublikos generalinės prokuratūros ir teritorinių prokuratūrų. Visada turi kabėti, čia pranešama, įstatymas. Septinta, Lietuvos banko. 8. Lietuvos Respublikos vyriausios rinkimų komisijos. 9. Gedimino pilies bokšte Vilniuje. 10. Signatarų namų Vilniuje. 11. Kuriuose posėdžiauja savivaldybės taryba pastate. 12. Pasienio kontrolės punktuose, tarptautiniuose oro uostuose, atvirose tarptautiniai laivybai jūrų ir upių, vidaus vandenų uostuose, geležinkelio stotise ar prie automobilių kelių Lietuvos Respublikos vyriausybės nutarimu įsteigtose vietose, kuriuose patikrinimą atlieka valstybės sienos apsaugos tarnyba prie Lietuvos Respublikos vidaus reikalų ministerijos, muitinė ir kitos įgaliotos valstybės institucijos. Video aiškiai matosi, kad pareigūnai stovi prie sienos valstybės. Vėliavos nėra. Sveiki, gerbėmėjai, esam Lietuvos, Latvijos pasienyje. Akivaizdžiai matosi Latvijos vėliava. Lietuvos vėliavos nėra. Sugalvojom padovanoti mūsų Lietuvos muitininkams Lietuvos trispalvę, kad ant sienos būtų. Lietuviški simboliai šiuo metu nekaba jokie. Sveiki, geros tarnybos, sveiki, filmuojamės, norim Lietuvos vėliavą padovanoti. Yra va, Latvijos plazda didžiausia, o Lietuvos kaip ir nėra, įvažiuojant į Lietuvą, tai norim padovanoti. Nu va. Mašinų yra, Latvijos vėliava yra, Lietuvos nėra. Lietuvoje yra, o Latvijoje yra didžiulė.
Ar galime jums padovanoti, kad turėtumėt ir tiesiog kažką? Žinot, kur dovanėlės mums reiškia į užkardą. Mes, ta prasme, čia dirbame, negalim dovanų priiminėti. O mes dovanėlės reiškia į užkardą. O pakabinti kur nors galima, tiesiog, kad būtų matoma? Žinot, dabar negaliu pasakyti, kur čia dabar kabinti pas mus dar kažkas. Žinokit, tikrai laiko čia skorius pas mus neleis. Tai nedalyt, nereikės lipti. Nes tiesiog suprantat, nu... Mes galim... Užkardos vadovybės suderinkit čia šitos darbus pasienio kontrolės punkto teritorijoje. Dar vienas dalykas, gerbiami dėl filmavimo pasienio kontrolės punkto teritorijoje. Negalim. Atsiprašau, tai... nutrauksim filmavimą. Įspėjai šitą dalyką, kad jeigu leidimo negavote iš Vilniaus, iš pasienio, gausit baudą. Supratau, viskas, nutraukiam. Ačiū. Kame šitą akciją... dovana, sakykim, norėjom parodyti, norėjom, kad įvažiuojant iš Latvijos Liepojos pusės į Lietuvą, reikės Būtingės terminalų į Palangą, pasienio punktas veikiantis šiuo metu yra patikros punktas ir neturi nei vienos valstybinės mūsų vėliavos. Prie teritorijos Latvijos prasieno yra didžiulis stulpas ir kokių 5 metrų Latvijos vėliava įvažiuojant į Latviją. O mūsų teritorijoje nėra, yra tik ženklas Lietuva, kavinė ir toliau patikros punktas. Tai nutarėm nuvežti jiems Lietuvos trispalvę ir padovanoti, kad bent jau žinotų, kad žmonės įvažiuoja į Lietuvos teritoriją, kad čia yra Lietuva ir mūsų trispalvė vėliava. Pareigūnas, kuris nepriėmė vėliavos, prašė, siūlė kreiptis į valstybinės institucijas, kad galėtų prikabinti ją, nes neturėjo net kur prikabinti šitos vėliavos. Tai mes paprašėm, padovanojom šalia esančiai kaviniai, mažoje Armenijoje, savininkams, ir jie iškels, kad bent jau tikrai matytų žmonės, lietuviai ir svečiai važiavę į Lietuvą, kad čia yra Lietuva. Negana to, pamatę šitą video, piliečiai pradėjo pranešinėti, kad ir prie kitų postų įvažiuojant į Lietuvos Respubliką nėra Lietuvos vėliavos. Ir tai yra skandalinga situacija. Vidaus reikalų ministerija, kuri turi prižiūrėti, kaip laikomasi įstatymų, pati pažeidinėja įstatymus, negana to, kaip matote video, grasina pareigūnas dar kažkokiom baudom, vietoj to, kad jisai čiuptų vėliavą ją iškeltų, kokie žmonės tarnauja valstybės sienos apsaugos tarnybui, vidaus reikalų ministerijai. Jokios reakcijos iš vidaus reikalų ministrės, jokios reakcijos absoliučiai iš visos šitos nusmurgusios žiniasklaidos. Čia yra skandalų skandalas. Aš asmeniškai šitą traktuoju kaip konkrečią provokaciją. Konkrečią dar vieną šitos Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos, nes šita partija kontroliuoja ir vadovauja šitai ministerijai, kuri prižiūri pasienį. Dar viena provokacija, dar viena žingsnį link valstybės sunaikinimo. Platinkit jį, gerbėmėjai, kuo daugiau, tegul kuo daugiau žmonių jį pamato ir siuntinėkite visiems būtinai Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų partijos nariams, kurie sako, kad mes už Lietuvą, mes patriotai, valstybės vėliava yra pats brangiausias, pats vertingiausias simbolis, už kurį žmonės trėmė, žmonės šaudė. Mano senelis kaip didžiausia relikvija šitą vėliavą laikė paslėpęs per visus sovietinius metus, paslėpęs po spalį. Pusbroliai mano senelio už tą vėliavą, kad saugojo, ištrėmė, o šičia kažkokie valkatos atėjūnai dar pasakoja, kad mes neturim teisės kelti Lietuvos vėliavos. Mano namo visada kabo Lietuvos vėliava su vyčiu visada. Ir aš ją visada kelsiu aukštai, aukštai ir nesiruošiu
kelti per bet kokias kitas svetimas man šventes kitų valstybių vėliavų. Mes turim dvi vėliavas, trispalvę ir vyčio vėliavą ir tik jos yra mūsų valstybės vėliavos. Tiek, šį kartą netrumpai.